Gari. Gari. Taip, planai nesikeičia, susitinkam 5 valandą. Labas, aš Tomas, gal galiu prisėsti. Klausyk, visai pamiršau. Jo, tai aš jau išeinu tada. Jo, gerai, tai tam pat, kaip visada mūsų vietoj, toj pačioj sutinkam. Jo, gerai. Ok. Čiau. Klausyk, aš turiu bėgti jau. Sorry, kad pagavus. O, gal gali palikti savo kontaktus? Ach, jau, žinau. Aš tau pažašysiu. Gerai. Šiaip mane galėtų čia labai lengvai rasti. Manau, kad daugiau pabendrausiu. Tai žodžiu, sorry, bėgti. Ate. Ate. Vadina, aš darau pokalbį. Užpildykit, aš jūs pakviesiu. Tai, Tomai, sakykit, kodėl nepateikėte reikiamos kontaktinės informacijos? Tiesa ta, aš nesinaudojau socialiniais tinklais kaip Facebook'as, Skype'as ir Elpaštas, aš bendrauju gyvai ir rašau laiškus. Ir kaip jūs įsivaizduojate, kad galėtumėte dirbti mūsų įmonėje, jeigu mes klientus aptarnaujame internetinėje erdvėje, socialiniais tinklais
Ir apskritai be Gmailo, be Facebooko, aš nesitikėjau, tai turės įtakos mano įsidarbinimui. Sveikas, žiūrėk, pilnai keičiasi, aš šiame pyksiu tūsą. Sužinojau daug dalykus, to jo, kad sakydamas kelias savo linijas įgarimo atkalės interneto trumpu nekompetitingas. Aš galiu įsidarminti, kad jis atsirimo darbą, nors ir turiu aukštį įsilavinimą. Faktas tas, jog neturiu pietus, kad jis leidžia man išrasti, bet kuriuo metu dar turėjau vietą, daro mane sveiki pasiekti. Tu darančiai, sužinojau, jog neegzistuoju, net norėdamas užmėgsti pokalbį su panelio, turi sudėti priešas ramą. Žiūrėk, kokią fotkę Linui kėlė. What the fuck? Bet tai kai... We'll be right back.